Lithuania is purchasing two NASAMS air defense launcher systems for Ukraine, President Gitanas Nausėda said on June 27. Lithuania purchased the NASAMS for €9.8 million and will deliver them within 3 months, according to a statement from its defense ministry on Wednesday. Lithuania was reacting to an urgent Ukrainian request to help strengthen air defenses in the face of Russian attacks against military and civilian targets, the Lithuanian ministry said. As part of the deal, Norway will supply maintenance equipment for the launchers, Lithuania will handle the delivery of the NASAMS to Ukraine and will include a donation of 10 M113 armored personnel carriers in the package. Ir šiandien buvo pasirašyta sutartis tarp Lietuvos ir Norvegijos ir kompanijos Kongsberg, kad nupirksime Ukrainai dvi NASAMS paleidimo atnaujintas sistemas. Ir jos bus patiektos Ukrainai pačiu artimiausiu metu. The missile, yes, of the rail, they're going to do the maintenance of it. Pridėkime dar tą agresyvę retoriką, kurią sau leidžia tiek Aleksandras Lukašenko, tiek Vladimiras Putinas. Pridėkime dar taktinių brandolinių ginklų planus dislokuoti juos ir ne tik tai planus, bet tie planai jau pradėti vykdyti. Visa tai, be jokios abejonės, verčia mus pirmiausia kelti ir siūsti tam tikrus signalus mūsų partneriams, kad tai negali likti be atsako ir tai neliks be atsako. Aš manau, kad tai bus viena iš Vilniaus diskusijų. Be jokios abejonės, tiek paties Prigožino, tiek dalies jo kariaunos pasirodymas Baltarusijoje tikrai apsunkina saugumo situaciją. Šiandien dar per anksti teikti, ir tą pabrėžė ir NATO generalinis sekretorius, anksti teikti, kokio pajėgumo tai bus daliniai, kur link jie bus nukreipti, bet jau vien jų buvimas yra savaime komplikuojantis mūsų saugumo situaciją veiksnys.